Kelių eismo taisyklių 4 skyrius – transporto priemonių, vairuotojų, pareigos ir reikalavimai. Draudžiama vairuoti transporto priemonę asmenims neturintiems šios teisės. Jeigu turit B kategoriją, C kategorijos sunkvežimį vairuoti negalit. Draudžiama vairuoti neblaiviems. Draudžiama vairuoti esate apsvaigę nuo narkotinių ir kitokių medžiagų. Padraudžiama vairuoti, jeigu esate nepasinaudoję kasdienių polisių. Tai čia taikoma yra tiem, kam reikia naudotis kaip furistam darbo laikos polisio režimu. Taip pat neleidžiama vairuoti susirgus, pavargus. Draudžiama duoti transporto priemonę, jeigu asmenys, kuriems duoda transporto priemonę, yra paveikti bent vieno iš anksčiau nurodytų veiksnių. Tai reiškia, aš turiu raktus ir duodu draugui ir sakau važiuok, nors matau ir žinau, kad jis yra girtas. Tai reiškia, ir jums bus bauda vien dėl to, kad leidot vairuoti asmeniui, kuris yra tokios būklės. Arba davėt vairuoti žmogui, kuris neturi teisės vairuoti. Sako, tim, pabandyk, pasimokink važiuoti. Ne, negalima, bus bauda ir jums dėl to, kad davėt žmogui vairuoti, kuris neturi teisės vairuoti transporto priemonę. Teisė tai reiškia kategorija, teisėse regitro išlaikyta suteikta teisė vairuoti. Vairuodamas transporto priemonę vairuotojas privalo laikytis vairuotojo pažymėjime nurodytų sąlygų. Tarkim, kai išlaikysit B kategoriją, gausit ir A kategoriją. Tik 12 teisių punkte bus nurodyta kodas 93. Kodas 93 nurodo, kad galit vairuoti triratį motociklą. Bet tai nereiškia, kad tu turi A kategoriją ir bet kokį motociklą gali vairuoti. 12 punkte dar reikia pasižiūrėti, ką nurodo papildomai vairuotojo pažymėjime. Tai pavyzdžiui, šiuo atveju triratį motociklą. Prieš pradėdami važiuoti, motorinės transporto priemonės, traktoriaus, savaeigės mašinos vairuotojai privalo įsitikinti. Tai reiškia, prieš kiekvieną kelionę vairuotojas privalo patikrinti, ar transporto priemonė tvarkinga, ar joje yra pirmos pagalbos rinkinys, ar turi gaisrinės saugos reikalavimus atitinka. Tai gesintuvas, ar yra. Gesintuvas turi turėti savo galiojimą taip pat kaip visi tie, tai irgi pasitikrinkit gesintuvą, gal reikia nunešti ir kad patikrintų jo būseną ir uždėtų lipduką pakeistų. Avarinį ženklą ar turit. Na ir kitos privalomos priemonės, jeigu būtų jos nurodytos papildomai kitose teisės aktuose. Tai pavyzdžiui, yra pavojingus krovinius vežant, mašinai ten turi būti daugiau dalykų. Taip pat kelionės metu stebėti transporto priemonės techninę būklę. Policija sustabdo ir sako, jums nedega vienas žibintas. O jūs sakot, tai aš pasitikrinau, kad jis man nedega prieš pradėdamas važiuoti. Bet kelionės metu, kai jums sugedo tas žibintas, jums prietaisų skydelį išmetė jau, kad jums yra gedimas transporto priemoniai. Na, tarkim, jeigu posūkis neveikia, kai jungiat posūkį, jisai klaksi ne taip klak, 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 o klaksi tak, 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 tak dažnai. Tai jau tas klaksėjimas, žinot, kad jums perdegė posūkio signalas. Tai dabar, jeigu vis dėlto įvyko tas gedimas kelionės metu, ar galit grįžti į autoservizą ar stovėjimo aikštelę? Galima važiuoti, jeigu tas gedimas nekelia pavojaus, bet yra 5 gedimai, apie kuriuos vėliau kalbėsim 234 punkte, kada jau negalima tikrai važiuoti toliau. O visais kitais atvejais įvykus gedimui galit važiuoti, jeigu tai saugu. Bet ne šiaip važiuoti, o iki servizo arba iki stovėjimo aikštelės. Tikrinančio pareigūno stabdomas transporto priemonės vairuotojas privalo ją sustabdyti. Na ir tikrinantis pareigūnas, jau kai jūs sustabdys, jisai nurodo vietą, kur sustoti su lazdele. O jeigu nenurodo, tai tiesiog jau kur galima, kuo arčiau jo, kuo dešiniau kelkraštyje arba važiuojamoje dalyje. Na, pagal situaciją. Bet prievolę privalot įvykdyti. Tai turit jam pateikti vairuotojo pažymėjimą, transporto priemonės registracijos dokumentą. Ne? Tai ta, kur mes regitoriui žalias lapukas, toks žalias registracijos liudijimas, kuriame yra nurodyta jūsų transporto priemonės informacija, dokumentą, kad jūsų automobiliui techninė apžiūra atlikta, techninės apžiūros rezultatų kortelė ir transporto priemonės draudimą. Iš esmės vairuotojas turi turėti 5 tuos dokumentus. Tai yra, asmens dokumentas gal nėra jo, tai tada būtų 4. Vairuotojo pažymėjimas, techninės apžiūros dokumentas, draudimas ir registracijos liudijimas automobilio. Na, Lietuvoje mes turim tokią išimtėlę, kad mes galim tik asmens dokumentą turėti, o mūsų sustabdęs pareigūnas mūsų tos duomenys, draudimą, technikinį, registracijos liudijimą, vairuotojo pažymėjimo duomenys, jis gali iš mūsų paso internete viską pasitikrinti ir rasti. Jeigu būsim užsienį, arba važiuosim ne su savo transporto priemonė, arba įvyks eismo įvykis su, pavyzdžiui, užsieniečiu, jis gali paprašyti irgi visų tų dokumentų. Tai bet kokiu atveju, rekomenduoju mašinai tos dokumentus turėti, nes jų bet kada gali prireikti. Pareigūnui ne tik tos dokumentus turit pateikti, bet ir leistis patikrinti vairavimo ir poilsio režimą. Tai ne vairuotojams, kai jie turi ten laikytis poilsio ir darbo režimo, vairavimo režimo, tai jie turi leisti ir patikrinti, tai yra vairuotojo kortelė, tokia ne iš tachografo, arba
šaibos, registracijos liudijimus, jie turi registracijos lapus, tokius turėti laiko registracijos lapus. Na ir vairuotojai tuos visus dokumentus, apie kuriuos kalbėjom, tikrinčiam pareigūnui privalo pateikti neišlipdami iš transporto priemonių. Na, toks atvejis, policija sustabdo, vairuotojo durelės staigiai atsidaro, vairuotojas šoka lauk, na, policininkas gali pagalvoti, kad jūs jau bėgat ir nežinau, šauti jūs su elektrošoku, pavyzdžiui. Tai turit sėdėti ir laukti, kol pareigūnas prieis prie jūsų automobilio ir tada su juo toliau jau bendrausit. Taigi vairuotojui leidžiama išlipti iš transporto priemonės tik tikrinančiam pareigūnui leidus. Aišku, nepamirštai, kad kai jūs sustabdo pareigūnas, kad reikia jungti avarinę šviesos signalizaciją. Na ir taip pat pareigūnams privalot leistis patikrinami dėl neblaivumo ar apsvaigimo nuo kitokių medžiagų. Jeigu atsisakysit būti patikrinami, na tai tada būsit pripažinti, kad esat neblaivus arba apsvaigę nuo psichiką veikiančių medžiagų. Vairuotojas privalo imtis visų būtinų priemonių savo keleivių ir krovinio saugumui kelionės metu užtikrinti. Visų būtinų priemonių, kad ir keleiviai būtų saugus, kad ir kroviniai nekeltų pavojaus visos kelionės metu. Tai čia būtų galima kalbėti ir kad diržą privalo prisisegti ir kad jūs turit stebėti, ar jie yra prisisegę ir realiai nevažiuoti, jeigu yra neprisisegę. Arba kitaip nesaugiai elgesi, pavyzdžiui, keleiviai. Ir taip pat krovinys visada turėtų būti pritvirtintas, kad avarijos metu jis nesužeistų kitų keleivių. Apie krovinių tvirtinimą bus atskira tema, dar pakalbėsim. Vairuotojui draudžiama toliau važiuoti, jeigu yra keleivių ar krovinių vežimo pažeidimų. Tai reiškia, negalit važiuoti, ne? Jeigu yra neprisisegę, netinkamai, tai jūs ir negalit važiuoti. Arba krovinys yra nepritvirtintas, atsilaisvinęs, negalit važiuoti ir galvoti, ai gal čia neiškris ten kažkas nesužeis nieko. Ne, važiuoti draudžiama, privalot sustoti ir pašalinti pažeidimus keleivių krovinių vežimo. Kitas punktas, 19. Mopedą, motociklą, triratį, keturatį, galingą, sunkų keturatį privalu vairuoti abiem rankomis. Na, išskyrus nebent rodytumėt signalą. Žinom, kad yra signalai. Ten pakelta ranka, aukštyn, į šoną arba sulenkta per alkūnę. Apie tai dar mokinsimės. Tada tik tais atvejais galima nevairuoti su abiem rankom. Transporto priemoniai. Dalyvaujant viešame eisme, vairuotojams draudžiama naudotis mobiliojo ryšio priemonėmis. Jomis naudojamasi rankomis. Na, išskyrus, kai tai yra laisvų rankų įranga, ar jūs ten spaudinėjate ekrane esančius mygtukus pačiam automobiliui. Na ir šis reikalavimas nesinaudoti mobiliojo ryšio priemonėmis, judančiai transporto priemoniai, galioja tik judančiai transporto priemoniai. Bet jeigu jinai stovi, tai tada jūs galite to telefono naudoti. Na ir transporto priemonių vairuotojai turi vengti bet kokių su transporto priemonės vairavimu nesusijusių veiksmų. Na tai matot, čia jau ar vandenį galima gerti važiuojant transporto priemonę. Nu, kaip vertinant pagal šitą punktą, turbūt, kad gal ir net nelabai. Bet, na, yra protingumo kriterijus tam tikras, ne? Jeigu žmogus ten valgo kebabą, jam čia drimba visur iš šluostosi, abiejų rankų reikia, su koja vairuoja, nu, tai tada jau turbūt tokie veiksmai būtų pripažinti transporto priemonės vairavimas ir užsiėmimas kitais veiksmais. Būtų taisyklių pažeidimas. Vairuotojai privalo sugebėti suteikti pirmąją pagalbą per eismo įvykį nukentėjusiems asmenims. Tai todėl, kad vairavimo mokykloje galit mokintis be pirmos pagalbos dokumento, bet kai įsite regitros egzaminą, regitoroje jau turėsit turėti pažymėjimą. Tai išklausykit pirmos pagalbos kursus, turėkit pažymėjimą apie pirmą pagalbą ir jis bus reikalingas regitoroje, norint laikyti teorijos ir praktikos egzaminus. Ryškės spalvė liemenę vairuotojas privalo užsidėti, kada išlipa iš transporto priemonės tamsiuoju paros metu neapšviestame kelyje. Tai privalot liemenę užsidėti. Arba esant blogam matomumui. Irgi vairuotojas išlipęs iš transporto priemonės privalo užsidėti. Na, žinoma, jeigu tai yra stovėjimui skirtos vietos, na tai ten jau aikštelėse parkavimo nereikia užsidėtos liemenės, net jeigu ir tamsu. Vairuotojams draudžiama vairuoti motorinės transporto priemonės neteisėtai organizuojamose lenktynėse. Čia bus kaip chuliganiškas vairavimas, teisių atėmimas, taigi lenktyniauti keliuose negalima. Transporto priemonių vairuotojai privalo imtis papildomų atsargumo priemonių, jeigu kelyje yra vaikų. Regitroje bus testuose klausimai, ten vaikas bėgioja kažkur šalia arba eina su draugu. Visą laiką, niekada nežinai, kada jisai gali kažką ten sugalvojęs, pažaisti ar kažkas iškrito gaudyti ir įbėgti į kelią, ta prasme. Kuo mažesnis, tuo didesnis pavojus. Na, jeigu jūsų transporto priemonė turi papildomą įrangą, tai jinai turėtų būti įrengta taip, kad neuždengtų išorinių šviesos prietaisų, šviesos atšvaitų, valstybinio numerio ženklų, skiriamųjų ženklų, duodamų signalų. O jeigu yra ir kažkokie papildomi šviestuvai įrengti, tai jie turėtų būti išjungti, kai automobilis dalyvauja viešame eisme. Na, kai instruktorius moko mokinį
važiuoti su motociklu, tai kita transporto priemonė negali tarp motociklo ir lengvojo automobilio mokyklinio to įsiterpti tarpą. Draudžiamai ten įvažiuoti, persirikiuoti ir trukdyti mokinti vairuoti motociklą ar mopedą triratį. Mokymo metu su motociklu važiuojantis mokinys turi turėti liemenę būti užsidėjęs, ant kurios užrašyta mokinys. Taip pat jeigu instruktorius moko su motociklu, tai ant instruktoriaus turėtų būti užrašyta instruktorius liemenės. Na štai, praėjom 4 skyrių transporto priemonės, vairuotojų pareigos ir reikalavimai.